Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Broliai Gataveckai ir toliau stebina originaliomis idėjomis. Alytaus vaikų globos namuose užaugę dvynukai šį sykį ėmėsi naujo socialinio projekto. Į ant Rotušės aikštės grindinio specialiais dažais užrašė "Ar tu pastebi mane?". Tiesa, šis užrašas bus matomas tik palyjus. Jų siekiama paskleisti žinę visuomenėje apie pamirštus vaikus. Lietus, anot brolių Gataveckų, asocijuojasi su ašaromis, kurios yra dažnos paliktų vaikų akise. Socialinė akcija menininkai pradėjo Vilniuje ir ji pasiteisino. Tad užrašas atsirado ir Alytaus Rotušės aikštėje. Kuo siejasi lyg ir tas užrašas ir tie vaikai? Na, mes kartais tų vaikų nepastebėm, ar ne? Ir tie vaikai yra nuskriausti, galima sakyti, ne? O man skriauda siejasi su ašarom ir taip toliau, su liūdnais dalykais. Tai šitas užrašas turėtų pasirodyti tada, kai lyja lietus. Jo mes dabar nematome, bet jis atsiranda tada, kai lyja lietus. Tai labai panašios asociacijos. Ir prie šito užrašo paliktas, reiškia, palikta nuoroda į tam tikrą internetinį puslapį, kur yra sudėta informacija, kaip galima padėti tokiem vaikam. Dar vienas užrašas, ar tu pastebi mane, atsirado šalia prekybos centro Nemunas, neįgaliųjų vairuotojų automobiliams skirtoje vietoje. Ir žmonės tie atsistojo, kurie nėra invalidai. Tai tas užrašas netgi toks universalus, pagalvojom su broliu, kad jeigu neuždėsim nuorodos į vaikų namus ar tuos vaikus, tiesiog užrašas, ar tu pastebi mane ir invalido ženklas, tai gali sužaisti ir tuo būdu, tai kodėlgi ne, žinai, pabandysim ir tą. Aš manau, toje vietoje gausis gerai, nes ant plento palijus aiškiai matosi visų tamsėje. Broliai Algirdas ir Remigijus Gataveckai šiandien yra žinomi menininkai, rengiantys parodas ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Jie puikiai žino, ką reiškia aukti globos įstaigose. Menininkai neslepia, kad vaikystėje ir paauglystėje teko patirti skausmo, smurto ir bado. Tačiau į valstybės planus iki 2020 metų globos įstaigų auklėtinius perduoti šeimynoms ir šeimoms žiūri atsargiai. Tai yra labai sudėtingas ir didelis mechanizmas. Ir jeigu kartais tam dideliam mechanizme kažkoks raiktelis nebeveiks, viskas gali sugriūti. O ar pats modelis, pati kryptis, ar teisinga, nu, mes kol kas, aš manau, darome eksperimentą tam tikrą prasme, nes tai, kas yra užsienyje, nebūtinai tinka pas mus, nes pas mus kita kultūra, kitokie žmonės ir kitokia aplinka. Ir ar pasiteisins tas modelis, pamatysim ateityje. Bet kad reikia kažką daryti, aš sutinku, kad reikia ir kiek galime, tiek mes prisidedame. Socialinės akcijos užrašai Alytuje ateityje turėtų atsirasti ir prie autobusų stotelių. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.